Ten buvo pradžioje rungtynių, kad jum tai buksavo žaidimas. Ar jam per gerai ėjo? Ne, paprasčiausiai, žaidžiam atsipalaidavę, niekas mum nelėmė šiose varžybose, vis tiek buvom pirmi. Ir tas pasimatė ir tikrai visi per daug atsipalaidavę. Jie pradėjo pataikyti viską, bet ne dėl to, aišku, reikia ir laisvam pataikyti, bet mes jas palikom laisvus. Ir kai pradedi tokį pirmą kėlinį turi, tai po to labai sunku atsigauti. Šiek tiek gaila, kad Chimki nepakliuvo toliau pačiam. Tai aišku gaila, aišku, ne, mes jiem lengvai nenorėjom duoti to šansų ir kovoti ir taip toliau. Gaila, gaila dėl Paulius ir Roberto, dėl kitų. Vis tiek lietuviai. Aišku, dėl lietuvių gaila, bet ką darysi toks žaidimas, kamuolys apvalus. Kas ten streikuoja Graikijoje, viskas, gyvenimo sustojas, a ne? Na, aš nežinau, aš dar tu apie streikus visus pasiskaitau Lietuvos ryte daugiausiai. Taip, tai aš nepatiriu ten į tą miestą, į centrą nevažiuoju per daug, tai aišku, dabar aerouostas uždarytas ten dieną ir taip toliau, bet to nesite nedalyvauja tame, tai kažkaip nežinau, nepatyriau dar visą daug. Pasiskaitau, kad ten visi pastatai užimti, ten Graikija miršta, viskas. Nėra, kai ten gyveni, nieko nėra. Perskaitau Lietuvos ryte. Jau atėjo pavasaris į Graikiją tikras. Pavasaris. Mūsų čia minus 20 buvo prieš pavasaris. Jau Graikijoje su, ne, nežinau, bet per kalėdus plus 20 buvo. Aš širdyje Linui pavasaris jau irgi. Linui širdyje vasaris visus metus. Nu ką, gerai, tai netrukdom daugiau. Gerai. Sėkmės Eurolygoje. Iki.